Tų ir tų metų. Kovo 20 dieną Smiltynės miškuose tarp rastų pastebėtas nežinomos tapatybės asmuo, kruvina ranka, užsiūta burna, su savimi turintis vienintelį daiktą. Pieštuką. Tavo ranka kruvina. Kodėl? Nagučiai. Gerai. Vardas, pavardė. Ei, drabau, sadau. Andru, vardus šiuk. Palitovski, Poveraitė, Aparuski, Bielka, Palitovski, Dar, Vardai, Aparuski, Vėt nušėdė vdavo. Sugniaužtų, ją kankinai, ką? Ką įrėjau, klausiu, tai buvo, ką? Atgeda lėniniai. Nėrūtinimi visus. Viskas nešys čia, kad nematyčiau, supratai? Mylė pats su man žinį. Galima apibrėžti 55. Mes kitų žinkai išsitikti. Klausyk, mes negalim skirti. Mes negalim. Šitaip negalim. Žiūrėk, tu gali man pasakyti vieną dalyką. Žmogus nužudė žudiką yra žudikas? Ar herojus, ką? Žaliai, žodžiu, žodžiu. Aš supratau, ką tu man sakai. Tam, kur jau.